Pone pirmininkė, pone komisarė, kolegos. Jeigu šiandien ant dviejų svarstyklių lėkščių padėtume brandulinės pramonės naudą ir jos keliamus pavojus bei grėsmes, sunku pasakyti, kuri lėkštė nusvertų. Gyvenimas parodė, kad atominės jėgainės nesunkiai pažeidžiamos ir Černobylis prieš ketvirtį amžiaus ir Fukušima tik prieš keletą mėnesių. Lietuvos pašonėje šalia išorinės ES sienos ketinama, o tiksliau statomos, neproporcingai didelės galios atominės jėgainės, kurių saugumas ir poveikis aplinkai kelia didelės diskusijos. Įvykus avarijai šios elektrinėse milžiniškas pavojus iškiltų ir Lietuvai, ir visai ES. Mes privalome užtikrinti, kad aukščiausių branduolinio saugumo standartai būtų taikomi ne tik Europoje, bet ir už jos ribų. Turime dėti visas pastangas, kad viso pasaulio mastu būtų diegiamas privalomo atominio elektrinių saugos patikrinimo reikalavimas. Branduolinio saugumo srityje ypatingas dėmesys yra skiriamas Europos komisijai. Ji turi stebėti ir kontroliuoti, ar kaimininėse šalyse, ypač tose, kuriuose šalia išorinio Europos sienų ketinama statyti branduolinės elektrinės, laikomasi tokio pat požiūrio ir tarptautinių konvencijų nuostatus nelieka tik tai popieriui, o yra tinkamai įgyvendintas. Privalome užtikrinti, kad ne tik ES valstybės narės, bet ir kaimyninės šalys, ypač Rusija ir Baltarusija, laikytųsi griežčiausių saugos ir aplinkos apsaugos standartų. Dėkui.